Sveiki visi bičiuliai mylintys krepšinį, esame Kauno rajone Garliavoje, kur netrukus mūsų laukia nacionalinės krepšinio lygos šeštojo turo vienos iš rungtynių ir čia į Garliavą atvyksta gerą formą. Kol kas pasigavę Jurborko Jurborkas, Karys Manvesta, numeris 11, Paulius Benisevičius ir 17-asis Karolis Mikolas. Atsikovoja pirmąjį kamuolį jurborkiečiai ir Miškevičius. Pirmosios rungtynės jam prieš savo komandos draugus. Tiesa, tolimi metimai jam kol kas nekrenta. Miškevičius. Ir dar du taškai. Tie metimai kol kas tikslo nepasiekia. O čia ir pirmieji taškai. Ir čia Vasiliausko kiek netikslius perdavimas. Nespėja prasižengti Krivickas. 17-13. Nu, labai didelė rungtynių sparta kol kas. Mečiapas matytas prieš 10 metų, čia Domarkas 2 iš 2 šiandien. To padaryti nepavyko, 2 taškai krepšyje. Domarkas į kairę pusę. Geras perdavimas ir atakos smaigalyje, čia Ignas Iškevičius. Jau reikia bėgti į gynybą. Danisevičius greitoje atakoje 2 taškai. Įsiveda ten. Pasivaičiuoti varžovų vidurio polėje, Krivickas dar kartelį iš toli, išėkit, įsijimkit, sako. Nepavyksta pataikyti metimo į krepšį. Nesivargina ten prie jo prieiti varžovai. O čia 3 taškai su pražanga ir papildomas šansas Jurbarko komandai. Danisevičius po sidestepo. Ignas Juškevičius ir dešinė ranka. Botkevičius, toli 3 taškai. Atakos variantų nėra ir čia Domarka. Nausėdas apiplėšė. Vasiliauskas patrukdo. Bet ir vėl už pick and roll lengvai. Pelevičiaus suspaudus į dviesą kampe. O čia Delidinkaitis. Dimša, 2 taškai. Domarkas Vasiliauskui. Ir Vasiliauskas uždaro kėlinį flauteriu. Ir čia dar viena bekdora. Čia mažiausia problema Omegai. Ir čia Linas Krivickas už Danisevičius. Kelečių ten palieka už nugaros. Sunku metimą renkasi Vasiliauskas. Taškų nėra ir tai yra viskas šiose rungtynėse. 82-77. Pergalę švenčia Jurbarko Jurbarkas Karys Manvesta.